Pamokos tema. Lygčių sistemos su dviem nežinomaisiais sprendimo būdai – sudėties ir keitimo. Šiandien šnekėsime apie kitus tiesinių lygčių sistemos su dviem nežinomaisiais sprendimo būdus. Praėjusį kartą aptarėme, kaip grafiškai spręsti tiesinių lygčių su dviem nežinomaisiais sistemas. Tačiau grafiškai sprendžiant gaunamos apytikslės sprendinių reikšmės. Šiandien sužinosime, kaip gauti tikslės reikšmes.